Labadiena. Pradedame sveikatos patarimų laidą Sveikatos IQ. Su jumis sveikinuosi aš, laidos vedėja Toma Kumžienė. Na ir šiandien mūsų laidos tema yra masažas. Kiekvienas žinom, kad masažu galima sumažinti ir nuraminti pakilusią įtampą, susikaupusi stresą. Tačiau ar žinote, kad masažu galima sumažinti randą, galima padidinti, sustiprinti imunitetą ir netgi padailinti kūno linijas? Ir šiandien apie visą tai kalbėsime ir tikiu gausime nemažai praktinių patarimų su gydomojo masažo specialiste Ieva Sternecke. Labadiena, Ieva. Sveiki. Ačiū, kad atvykote į laidą. Na ir pradedu nuo pažado žiūrovams, kad pradėsime nuo kažkokių praktinių patarimų. Tai noriu jūsų paklausti. Dažniausia, nuo ko turbūt kenčia šiuolaikinis žmogus, tai yra stresas, įtampa, nerimas ir visa tai susikaupia pečiuose, kakle, tos įtampas netgi kartais skauda. Ką jūs galėtumėt patarti tokiam žmogui? Tai didžiausias žmogaus priešas yra ilgi ir dažnai pasikartojantis judesiai. O mes, kaip žinia, dažniausiai ir sėdim didžiąją dienos dalį prie kompiuterio ar stovime atlikdami kažkokius tais ilgus darbus. Tai įtampa susikaupia pečiuose, nes laiko mūsų galvą, laiko visą kūną, o dažnai mes pasvyram į priekį, krentam ir tas visas netgi svoris tiesiog fiziologiškai kaupiasi pečių juostoje. Tai dabar tiesiog, kad galėtumėm trupučiuką prasimankštinti ir atpalaiduoti tą pečių juostą, galim ir žiūrovus pamokinti, kaip padaryti tuos visiškai paprastus judesius. Tai mums reikia savo rankų, kryžiuojam ir tiesiog pamaigom petukus intuityviai, labai intuityviai. Tiesiog ką sako rankos, nes šiaip masažas, tai net sakyčiau, yra toksai kaip refleksas, kai mums kažkas skauda, mes patys tiesiog pradedam, keičiam ranką, mes patys tiesiog savo norime padėti. Tada kitas toks judesiukas būtų suneriam pirštukus ir turim šitas vietas savo, taip? Apimam kaklą ir pamaigom. Sakytum, suimam ir suspaudžiam. Taip. Ir iškart tiesiog jaučiam, kaip kraujotaka plūsta į galvą. Ir čia reikia visą kaklą ir aukščiau, ir žemiau, kiek galim pasiekti. Labai intuityviai, ką sako kūnas, kur norisi, kur paspausti, kur patrinti vieną kitą pusę. Taip. Kai padarėm tokį judesį, perinam prie pakauškūlio. Nes pečių juosta tai nėra tik čia. Tai yra kur kas didesnė zona. Taip, tai pirštų nykštukai mūsų ir, sakytum, už pakauškūlio pamato užkabinam ir pamasažuojam. Čia reiškia, kur baigėsi kaukolės kaulas, užkišam pirštų pagalvėles ir bandom paspausti. Tarp galvos ir kaklo, va taip įsivaizduojam. Taip. Ir kur jaučiam kažkokią įtampą ar skausmelį, irgi intuityviai mes pamaigom, pasukam ratukais. Ir spaudžiam ten labiau, kur skauda, ar kur labiau jaučiam, kad kieta? Pereinam visą plotą, kiek mes įsivaizduojam, kad to tarpo yra tarp galvos ir kaklo, kiek mums reikia. Jeigu nepatogu nykštukais, tai galim pirštų pagalvėlėm, galbūt taip yra patogiau. Ir kur norisi tiesiog, gal kur kiečiau, o gal kaip tik kur skauda trupučiuką ilgiau pamasažuoti, kad būtų malonu. Tiesiog neskaudinti savęs ten gingdėjų, nesukišti kažkur tų pirštų, bet kad būtų mums malonu. Tai tiesiog paprasti 3 judesiukai. Petukus, pamaigom, viskas intuityviai. Sukabinam, kaklą praeinam ir tada jau labiau pirštukais pakaušio pamatą. Palei kaukolę. O jūs pasakėt, kad nedaryti skaudžiai, bet daugelis žmonių įsivaizduoja, kad jeigu masažas yra neskaudus, jeigu neskauda, tai koks čia masažas, čia kažkoks paglostimas ir naudos iš to nebus. Ar tai yra tiesos tame? Ir taip ir ne. Tai iš tikrųjų labai įdomus dalykas, bet ką pastebiu, kad pas mus, mūsų šalyje, tikiu ir ne tik mūsų šalyje, bet yra įsišaknyjusi tokia teorija, karčios piliulės teorija. Jeigu jau skauda, vadinasi gerai. Jeigu vaistas kartus, tai jis gydo, kad gydymas malonus nebūna. Dažnai žmonės taip galvoja. Bet su masažu yra šiek tiek kitaip. Jis turi būti malonus, jis turi teikti malonumą, turi teikti atsipalaidavimą, turi neskaudėti žmogui. Yra išimtis, tas saldus skausmas. Kai jaučiu, kad paspaudimas jis kelia tokį dvejotiną netgi. Negaliu vadinti to skausmu, jis yra malonus.
tada viskas gerai. Tada yra viskas gerai, mes einam per atsipalaidavimą, per tos vietos atpalaidavimą, galbūt skaudamos vietos, bet tas skausmas turi slopti masažo metu. Negalima taip, kaip aš sakau, mušti žmogus ir dar paprašyti susimokėti už tai. Bet jeigu žmogus yra labai įsitempęs, kaip, įsivaizduojat, būna kaip akmuo turbūt kartais raumenis, tai ar įmanoma, kad neskaudžiai juos atpalaiduoti? Taip, tikrai įmanoma. Tam yra specialios masažo technikos, kurios nebūtinai eina per skausmą, o eina tiesiog per raumenų ir įtampų atpalaidavimą ilgais, lėtais judesiais. Ir iš tikrųjų skauda dažnai todėl, kad jau ten yra uždegimas. Ir galbūt mes stengiamės atpalaiduoti, bet tai sunkiai sekasi. Tai toksai gaunasi kaip specialisto ir paciento darbas kartu, kiek žmogus leidžiasi, kiek jis komfortiškai jaučiasi su tuo skausmu. Nes jeigu mes žmogų skaudinam, skriaudžiam, kaip aš sakau, tai kūnas jis dar labiau save saugo, jis dar labiau susitraukia, jis sutraukia visus raumenis. Dar labiau įsitempia. Organizmas turi mechanizmą apsisaugoti, jis kelia adrenaliną, jis kelia pulsą, iškart mes norim apsisaugoti ir apginti savo kūną, neleisti, kad kažkas ten mus skaudintų. Tai gaunasi toksai dvigubas darbas iš visiškai priešingų pusių, kaip ir mes bandom atpalaiduoti kūną, bet mes jį per stipriai veikiam ir tada jisai tik tai dar labiau įsitempia. Vadinasi, turim surasti tą tokį tarpą su kiekvienu pacientu, su kiekvienu žmogumi labai individualiai, kad tas masažas taptų maloniu, saldžiu tokiu. Taip, tai dabar pradedu suprasti tą, kad yra teisūs ir tie, kurie į masažą eina tiesiog pasilepinti ir, kaip sako, aš miegu, kai man daro masažą. Nes aš, pavyzdžiui, užmigti per masažą negaliu, nes man visą laiką skauda. Tai va dabar galvoju, galbūt reikia pasirinkti kitą būdą masažavimo, kitą techniką, jos turbūt irgi labai skirtingos yra. Tikrai taip, yra visokie. Tiek technikos, tiek specialistai kaip žmonės, bet kurios ir tie specialistai yra labai skirtingi. Su skirtingu savo požiūriu, kaip ir medikai, gali taikyti ir varijuoti su skirtingais gydymo metodais. Netgi labai skausmingas masažas, jis galų gale pasieks savo tikslą. Tik tai va tas yra klausimas, kaip greitai ir kaip maloniai. Tai mano požiūris būtų, kad taikant švelnesnį prisilietimą ir jis nebūtinai yra tik paviršinis. Masažas gali būti labai gilus, bet žmogus nenorės išspausti ašaros. Ir ar žmogus, tarkim, atėjęs pas masažo specialistą, ar jisai turi pats žinoti, ko jam reikia? Pavyzdžiui, pasakyti, kad man reikia ten to ir to. Ar jis tiesiog turėtų pasakyti problemą ir specialistas jam turi pasiūlyti, ar žmogus net gali ir nepasakyti problemos, specialistas, čiuopdamas turėtų suprasti ir pasiūlyti, ko jam labiausiai reikia. Kaip elgtis pirmą kartą atėjus? Dar irgi labai įdomus toks, turbūt mano požiūrio taškas, kad niekas kitas geriau nežino nei pats žmogus, ko jam reikia. Tiesiog mes dažnai užmirštam, kaip skaityti tą savo kūną, bet viduje žmogus visą laiką žino, kas jam negerai, kas jį neramina, kas net aš visą laiką klausiu klientų, ką jaučiat, kaip gyvenat šiandien savo kūne. Per tai aš suprantu, ko galbūt jam reikia, ką aš jam galiu pasiūlyti. Bet, kaip pradžioje kalbėjot, kad kūnas gali būti kietas kaip akmuo, bet tai nereiškia, kad jis yra įtampoj. Tai yra dar kitaip. Todėl, kad kiekvienas žmogus turi savo raumeninį tonusą. Jis gal gimė su tokiu raumeniniu tonusu. Ir kas man atrodo kietas kaip akmuo, žmogus sako, man tai nieko neskauda, man tai viskas gerai. Tai kodėl aš kaip specialistas dabar turiu jam primesti, kad jo raumenys kažkokie netokie. Tokie, jo raumenys tokie. Kitasgi ateina su labai tokiu gležnu tonusu raumenų. Tai aš irgi negaliu sakyti, kad jums reikia būtinai stiprinti, nes jisai galbūt gyvena su tuo tonusu ir jam yra puikiausiai gyventi tokiame kūne. Yra nemažai informacijos apie tai, kad masažu galima netgi sustiprinti imunitetą. Gal galėtumėt paaiškinti, kaip tai vyksta? Tai pats imunitetas yra tokia įvairialypė, daugiasluoksnė sistema. Ir aš labiau akcentuočiau masažą per centrinę nervų sistemą.
kuo mūsų nervų sistema yra ramesnė, kuo jinai yra labiau atpalaiduota, pailsėjusi, o masažas visą tai gali padaryti, tuo ji lengviau ir adekvačiau priima aplinkos dirgiklius. Ar tai būtų maistas, ar tai būtų ligos, ar tai būtų stresas. Ir per tai lygiagrečiai eina ir imunitetas. Mes esam atsparesni, tiesiog kai esam ramūs, mes esam atsparūs tiesiog aplinkos veiksniams. O kaip yra su randais? Masažu taip pat galima sumažinti randus po operacijų, po traumų, po kažkokių tokių nelaimingų atsitikimų? Taip. Tai kadangi oda yra mūsų masažuotojų pagrindinė darbo zona, mes per tai pažįstam daugiausiai žmogų, tai kiekvienas darinys mums yra labai svarbus ir mes stengiamės suprasti, kokią įtaką jisai turi žmogaus kūnui. Tai rando įprastai pašalinti mes negalime ir sumažinti mes jo taip pat negalime. Jis yra toks, koks yra. Galbūt dabar lazerinės technologijos yra pažengę, bet vis tik jos veikia paviršutiniškai, estetiškai, o gilieji rando sluoksniai yra nepaliečiami ir dažniausiai mes net nematom ir net neįsivaizduojam. Tai yra tam tikros net ne masažo technikos, o tiesiog gairės, kaip galima tą masažą paveikti, kad žmogaus kasdienybė taptų lengvesnė, jei tas randas trukdo gyventi, tarkim. Trukdo turit galvoj vizualiai, ar trukdo, kada jis būna toks kietas, kada jisai tempia, kada jis skauda? Labiau akcentuočiau turbūt tą tempimą, veržimą, galūnių, tiesiog judesių varžymą, netgi perdėtą saugojimą to rando. Ir tai kelia diskomfortą, iš tikrųjų gali pakisti ir laikyseną, gali atsirasti kažkokie lėtiniai skausmai, jeigu tai yra randas centrinėje pilvo zonoje, tai gali atsirasti žmogui tiesiog nugaros skausmai, net to nežinant ir nesuvokiant. Ir kokios tos gairės turėtų būti, ką žmogus turėtų žinoti? Tai, kad su randu yra dirbama visą gyvenimą, nes randinis audinys jis randėja nuolatos. Ir kaip galima padėti tam randui, tai yra 3 tokie metodai – tempimo pratimai, masažas ir savimasažas. Tai reikėtų žinoti tiesiog, kada galima liesti tą randą ir kaip jį liesti. O tada pradėkim nuo kada? Tai randą saugu liesti net dar ankstyvojoj stadijoje, tai kol tai yra žaizda. Tai jau kokios, saugiausia bent 3 dienas palaukti po žaizdos atsiradimo tam, kad išsiaiškinti, ar kūne nevyksta uždegiminiai procesai. Ar nėra temperatūros, ar nėra silpnumo, ar kažkokių kitų požymių. Ir tada mes pradedam liesti ne patį randą, o aplinkinius audinius, skatindami greitesnį, tolygesnį rando formavimąsi, žaizdos gijimą. Tai nes rando tikslas yra žmogaus kūne kuo greičiau užverti žaizdą. Kuo greičiau, kad nebūtų jokių pažeidų, kad neįeitų infekcijos ar kiti dalykai. Ir tiesiog tas tikslas yra kuo greičiau uždaryti tą žaizdą. Tai su aplinka rando mes pradedam dirbti jau nuo 3 dienų. Jeigu kalbam apie sugijusi randą, kada kliniškai sugijęs randas skaitosi po 6 mėnesių. Pusės metų reiškia. Taip. Kalbant apie randą, jūs sakot po tos kažkokios, po to įvykio, o jeigu mes kalbam po operacijos ir, sakykime, yra dar sudėti siūlai, tai kada, ar čia irgi po 3 dienų, ar tada, kai išimam siūlus po 3 dienų? Tai iš karto, su siūlais, su viskuo, bet nes svarbiausia, kad neliečiam pačios žaizdos, o tik aplinkinius audinius. Kuomet nebėra žaizdų ar šašelių, ar, žodžiu, kada yra užgijęs odos vientisumas, tada jau galim prisiliesti ir paties rando. Bet tas masažas yra ne toks kaip po 6 mėnesių, jis turi būti švelnesnis, lengvesnis, nes kad ir oda užsitraukia, bet gilieji audiniai jie dar vis lieka pažeisti. Dar vis gyja. Tai jau rimčiau pradedam tik tai maždaug po 6 mėnesių. Taip, saugiausia, jeigu norim intensyviau dirbti su randu, saugiausia yra palaukti 6 mėnesius.
Tada jūs minėjot, kad yra masažas ir yra savimasažas. Tai masažas čia, aišku, žmogus turi jau eiti pas specialistą, kreiptis į jį. O jeigu savimasažas reiškia, kad ir pats žmogus savo gali padėti, gal jūs galit parodyti kažkokių, kaip tas, ką daryti su tuo randu? Tai iš tikrųjų, dirbant su randais, aš net labai rekomenduočiau žmogui taikyti savimasažą. Pas specialistą reikėtų nueiti tuomet, kai norim pasimokinti kažkokios technikos, paklausti, kaip reikėtų dirbti su tuo masažu, išmokti kažkokių elementarių judesių, nes rando masažas, jis prašosi būti atliekamas dažnai. Tai yra kiekvieną dieną netgi galima su juo dirbti. Ir trumpai, apie 5 minutės. Tai eiti pas specialistą jau tai galbūt gali būti šiek tiek keblu, o pačiam dirbti yra puiku ir nuostabu. Tai tiesiog mano mėgstamiausi judesiai tai yra ratukai, tiesiog paprasčiausias judesys. O gerą, tikslingą masažą galima atlikti ir vienu judesiu. O koks tai yra ratukas? Tai yra, aš paprasčiausiai tiesiog ant rankos galiu parodyti. Gerai. Tai yra paėmam odą ir ją sukam ratu. Čia jau ant rando dedam. Taip, jau dedam ant rando, po 6 mėnesių yra visiškai saugu. Ir ta ratukų variacija, jinai gali būti labai labai įvairi. Nes randą mums būtų gerai paveikti 360, taip, į visas kryptis atlikti jam tempimo, tokius tarsi tempimo pratimus. O ratukas tai ir daro, taip. Tai mes galim labai giliai spausti. Tuo tarpu mes galim paglostyti, tik tai jeigu tas randas yra jautrus. Tada galim pulsuojančiai, žodžiu, ratukus sukti. Kaip tik tai, mėgstu sakyti žodį, improvizuoti ir pajausti, kas mums patiems yra malonu. Čia turbūt šitas patarimas efektyviausiai veikia, kada tas randas, kada mes pradedam nuo pačių pradžių. O jeigu dabar mūsų klausosi žmonės, kurie turi randą, 5 metus, 10 metų, tas randas yra, būna tokie kieti, tempiantis, kurie turi visus tuos pačius simptomus, ar dar yra šansų kažko padėti tokiam žmogui? Taip, tikrai taip. Dirbant su randais, džiugu pasakyti, kad jam niekada nėra per vėlu. Ir galbūt, kadangi randas yra linkęs randėti visą gyvenimą, tik dar labiau kietėti, dar labiau įsiveržti, tai džiaugiuosi, kai žmogus po 5 metų sako, turbūt jau laikas pradėti, nes aš jį pradėjau jausti tą randą. Tai kaip ir toks pavyzdys, špagatą sugalvojom padaryti, atlikti ten ar virvutę. Mes galim tai padaryti, tik tai reikia lėto, ilgo darbo, pasiryžimo, noro ir audiniai yra linkę temptis. Taip ir špagatą mes galim padaryti, kad ir kiek mums metų bebūtų. Tik tai turėsim skirti tam tikro laiko ir neskubėti ir neforsuoti. Tai taip ir su randu, jis visiškai yra geba būti paslankus, tapti paslankiu. Jūs užsiminėt ir apie tempimo pratimus. Ar tie tempimo pratimai yra, kaip mes suprantam, tempimo pratimai, kažkur temptis, suktis, lenktis, tiestis, ar čia jūs kalbate apie tempimą pačios odos aplink randą? Ir taip, ir taip. Tiek vietiškai, pradžioj mes galim atlikti viso kūno tempimus. Ar tai būtų tiesiog, dabar net galvoju, jeigu tai yra pilvo srity randas, tai galbūt kažkoks atvėrimas šonkaulių, lanko labiau, pratempimas ar ne tos vietos. Tai čia būtų ne tik pačiam randui, bet ir aplinkiniams audiniams tas tempimas. Tai tada randas tiesiogiai negauna tokio labai stipraus vietiško tempimo. Tuo tarpu rankomis, savimasažu, mes galim jau atlikti vietišką tempimą, kada paimam rando skaidulytės ir jas stengiamės ištempti. Tuo pačiu ratuku, taip, mes fiksuojam randą ir jį bandom ištempti įvairiomis kryptimis. Ar gali žmogus pakenkti savo darydamas? Yra kažkokios, nežinau, arba kontraindikacijos, arba kažkokie patarimai, ko ir kaip nedaryti? Taip, tikrai taip. Tokie netgi galbūt išskirčiau 3 dalykus, ko šiukštu nedaryti su randu. Tai, taip žargoniškai kalbant, neperdirbti randu. Kaip ir minėjau, kad tai yra geriau kasdienė veikla, bet jinai trumpesnė. Nes randą gali skaudėti ir jeigu mes intensyviai duosime jam krūvio, tai mes jausim paskui dilgčiojimą, kažkokį tais užkaitimą, galbūt net patinimą galim sukelti. Tai mes turim su juo elgti švelniai.
Nestempimo pratimai, net, jeigu įsivaizduokit, mes bandysim tą špagatą per dieną 20 minučių ten atlikti, tai paskui kojų nebesuglausim. Tai taip yra ir su randu. Iš tikrųjų, jį skaudės. Ir dar kartą įsijungia apsauginės organizmo funkcijos, kad stop, kažkas negerai. Smegenys iškart blokuoja, negerai, jos kaip tik net palaiduoja, o dar labiau stengiasi apsaugoti. Kitas dalykas tai yra, kad neįneštumėm infekcijos, galim su randu ant rando pačio liestis, tik tai, kai oda yra pilnai užgyjusi ir švariomis rankomis. Kitaip mes liečiam tik aplinkinius audinius ir tik švariomis rankomis, kad neįnešti infekcijos. Toliau labai svarbu randą prisijaukinti emociškai. Nes jeigu yra dažnai girdžiu, jeigu yra bjauru, aš negaliu jo liesti, aš negaliu net pasižiūrėti ir pagalvoti apie tą randą, tai rankomis jokiais būdais mes jo neliečiam, nes mes tik tai siūsime tokį prievartinį judesį, kažkokią neigiamą emociją. Taip, mes dar smegenims duosime daugiau krūvo, kad per prievartą bandom dar jį paliesti. Tai pirmiausia, mintimis pradedam masažuoti randą. Randą ar masažuoti, sakot, kad reikia po truputį kasdien. Ir čia užduosiu paskutinį klausimą, o kiek kartų reikia eiti į masažą? Kas kiek laiko? Kaip rekomenduotumėt tokį? Vienos taisyklės nėra. Man patinka tas žodis individualus masažas, individualizuotas masažas. Kiekvienas žmogus yra labai skirtingas ir jo regeneracijos procesai vyksta labai individualiai. Ir tam masažui vienam žmogui gali reikėti poros kartų į savaitę, kitam karto į pusmetį. Tai mano tokia mėgstamiausia formulė - ateiti masažą bent kartą per mėnesį. Ir tęsti tai nuolatos. Ne kursą, ne dar kažką. Tai nėra, reiškia, visiškos 100% tiesos tame, kaip dažnai sako, kad pirmiausia būtinai 10 kartų, o po to jau galima retinti. Mano teorija netokia. Aš sakyčiau, kad galim dirbti individualiai, galbūt pradžioj mes padirbkime intensyviau. Taip, ten porą kartų į savaitę, kartą į savaitę, o tada praretinkim ir palikim kaip nuolatinį malonų procesą. Taip, jūsų patarimas skamba išties toks po truputėlį, bet nuolatos būti tame procese. Labai ačiū už jūsų atsakymus, už jūsų patarimus, kad atvykote į laidą. Na ir šiandien su mumis buvo gydomojo masažo specialistė Ieva Sterneckė. Su jumis buvo laida Sveikatos IQ, na ir mes pasimatysime kitą savaitę. Iki pasimatymo.